Tomas Pačesas v pirmšej piontce postavil na spravdzony zestav gra. Kas liečia krepšinį, mes žiūrim per tą prizmę to tradicijų, ir laimėjimų skaičiaus ir medalių skaičių. Tai aišku, mes jaučiamės geresni, o iš tikrųjų buvo maloniai nustebintas. Lenkai patys kaip ir gali labai domisi, labai trokšta, nori kažkur būti geriausi ir jie labai domisi rinktinės rezultatais. Po žaidėm Sopote, tai labai dažnai varžybas ateidavo ir ministrai, ir dabartinis premjeras Donaldas Tuskas. Mes vis laik palygindavom, kad Lietuvoje iš tikrųjų lengva žaisti, nes nuvažiuoti iš Kauno į Vilnių, iš Kauno į Klaipėdą yra kaip ir tikrai vienas juokas palyginus, kai reikia nuvažiuoti 14 valandų autobusu vieną pusę, 14 atgal. Tai yra iššūkis iš tikrųjų. Kai tokios kelionės, tai su vairuotojais, su visų aptarnaujančių personalu, būdavo vis laik tos mini istorinės kovos, kas prie ko prisijungė, kas ką užvaldė, kas ką apgavo. Viskas tokio humoro formoje, bet tas sportas, kultūra, menas tikrai vienyje, ekonominiai projektai vienyje, tautas, šalis. Bet aš galvoju visų pirma, tu kaip asmuo ir asmenybė, kodėl tu bendrauji, todėl kad tu laimi.